Savaitgalį Tiskūnuose vyko Kėdainių krašto kaimo bendruomenių sąskrydis, subūręs beveik 200 dalyvių. Bendruomenių nariai stebėjo muzikinius pasirodymus, dalyvavo viktorinoje bei dalyjosi patirtimi. Sąskrydį organizavusi Tiskūnų bendruomenės pirmininkė atkreipė dėmesį, kad bendruomenės kasmet prisima vis daugiau pareigų ir atsakomybės už bendruomenės narių gyvenimo kokybę. Mes jau kaip bendruomenės pirmininkai pasidarėme kaip ir socialiniai darbuotojai. Nes aš irgi kalbu būtent apie save, nes aš dirbu ir seniūnaitė, ir bendruomenės pirmininkė, ir iš tikrųjų dirbu labai daug ir su savo asocialiom šeimom, su vaikučiais. Tai aš manau ir visose bendruomenėse tas pats, tai yra aktualu. Visos dirba, entuziastingai dirba pagal savo galimybės, pagal savo žmonės. Tam darbui turi būti entuziastai, tam darbui turi būti savanoriai, nes tai yra labai sunku. Vienam laukia nekarys vienas žmogus. Šie sąskrydžiai turbūt yra pagrindinė, jau turbūt misija yra bendravimas, susipažinimas su kitais žmonėmis, su kitomis bendruomenėmis, pasidalinimas patirtimi, žiūrėjimas, kas ką veikia, tiesiog gyventi kartu. Kaip Lančiūnavos bendruomenė gyveno šiuo metu, kuo gyvena? Na, prasideda naujieji dabar projektų rengimo konkursai, tai galvojam, deramės kartu, tarėmės, kuom vėl pradžiūginti savo bendruomenę, ką patobulinti, ką pagerinti. Mes turime jau iš praėjusio kvietimo įsirengę kepyklą, tai dabar mes ją po truputį dar tobulinsime, plėsimės, na ir galvojam vėlgi tvarkyti erdvės ir tiesiog gražinti savo gyvenimą. Bendruomenių pasveikinti atvyko ir Seimo narys Darius Kaminskas. Eilę metų lankausi bendruomenės ir kiekvieną kartą susitikdamas su jom tikrai matau vis tokių mano širdžiai džiuginančių dalykų, kad bendruomenėse vyrauja tas savanoriškumas ir žmonių bendravimas ne tik tai tarpusavyje, jie neusima vien tik tai savo vietos reikalais, bet iš tikrųjų bendrauja tarpusavyje ir tarp kitų bendruomenių, jie ne tik bendrauja, bet bendradarbiauja, nes sakysim paskutinis, o tas yra atvejis nuvilnėjęs per socialinius tinklus, tai talka Krakių miestelėje. Iš tikrųjų tai parodo, kad tos bendruomenės jos tikrai mums yra reikalingos, nes jos sutelkia žmonės bendram darbui. Tai yra, kai yra bendras darbas, yra vienas kito pasitikėjimas. Manau, ir tas žmonių artumas yra labai svarbus mums kiekvienam. Socialinės pagalbos bei paramos kultūriniai veiklai bendruomenės dažnai kreipiasi į labdaros ir paramos fondą Viltis Vikonda. Fondo direktoriai bendruomenių sąskrydį atvyko su dovanomis ir gausybė porcijų dadų ledų. Mes su bendruomenėm daug turime bendrų ryšių. Bendruomenių pirmininkai ir bendruomenių nariai tarsi yra kaimo ambulatorijos, į kurias kreipiasi žmonės su savo kultūriniam, socialiniam problemom. Šitie daktarai daugumai šias problemas išgydo. Tai yra sveikintina. Besibaigiant šventiniam sąskrydžio vakarui, burtų keliu paaiškėjo, kad kitame sąskrydį organizuos Gudžiūnų bendruomenė. Nuo rajono centro nutolęs, tačiau itin gyvybingas ir veiklus Krakių miestelis savaitgalį šventė 596 metų sukaktį. Šventinėje programoje netrūko įvairiausių pramogų, o gimtadienio karūna tapo koncertas bei sveikinimų ir padėkos vakaras. Krakiškiai ypač didžiuojasi aktyviu miestelio ir aplinkinių gyvenviečių jaunimu. Mes labai gražiai su jaunimu sugebam susidraugauti ir kartu nuveikiam daug gražių darbų, iš tikrųjų daug gražaus jaunimo turim Krakėse, jis labai džiaugiamės. Krakės visų pirma man yra šiltų žmonių kraštas, čia yra visi mano draugai, visi mano artimieji gyvena aplink Krakės ir apskritai labai faina publika, yra labai daug veiklos ir erdvės yra visiškai fainas, tai yra labai savas kraštas, kurį esu išnarplinėjęs ir kiekvieną jo kvadratinį centimetrą pažįstu. Prie
Prieš šventę savanoriaujantis Krakių jaunuoliai surengė net 4 miestelio švarinimo talkas. Jaunųjų krakiškių veiklumas neliko nepastebėtas. Savanorius jaunimą nudžiuginsime kelionę į Kauną, į kino teatrą. Šita dovana jiems yra už aktyvų, kūrybingą savanoriavimą, Krakių miestelio gražinimą. Miestelio kultūrinio gyvenimo žiburį draugės su vyru kurstanti Daiva Dubinkienė prisimena, Krakėse gyventi svajojusi nuo vaikystės. Aš esu kilimo iš Ilgižių, 15 km nuo čia, ir visada norėjau gyventi Krakėse kažkaip, tai man atrodė toks gražus tas miestelis, tada buvo labai gražus. Prekybos centras ir baseinas ir kavinė, restoranas, ir galvojo, o kaip būtų šaunu kažkada tai gyventi. Ir va taip atsitiko, kad pabaigus institutą pedagoginį gavau paskyrimą dirbti Krakėse fizikos mokytoja. Tai jau dabar kitais metais bus 30 metų. Kaip mokytojaujam ir gyvenam tuose Krakėse. Gimiau čia ir baigiau Krakių vidurinę mokyklą, bet paskui buvau išvažiavusi Kauną ir Vilniui baigiau universitetą, paskui dirbau Kaune technologijos universitete, bet dabar jau esu pensininkė ir grįžau į Krakės. O kaip Krakės pasikeitė per tuos metus, kaip dabar jos atrodo? Ar gerin? Nu, manau, kad gerin, tik tai gaila, kad labai daug tuščių namų. Šiaip labai dirba gražiai bendruomenė, mūsų Dubinkai jie buvo, kultūros centras ir bendruomenė, bet. Norėtųsi, kad būtų daugiau žmonių? Taip. Man Krakės taip pat tikrai nėra svetimos, kadangi visai netoli nuo čia, keletas kilometrų nuo šitos vietos, gyveno mano seneliai, tai mano tėčio gimtinė, ir vaikystėje tikrai ne viena vasara praleista būtent čia. O tokią dieną aš labai norėčiau palinkėti miestelį, kad jisai gražėtų, kad jie ateitų investicijos, kad miestelis taptų modernus, savarankiškas, nes jau truputį per 25 metus, kai aš čia gyvenau, pajutau, kad jisai po truputį apleidžia investicijas į, aš labai palinkėčiau, kad čia sugrįžtų gyvybė. Krakės šiaip jau istoriškai turbūt toks garsus miestelis, bet jį garsina ir šiandien čia gyvenantys žmonės, tai ir meistrų meistras Vytautas Ulevičius. Tikrai puikiais rezultatais džiugina ir Krakių žemės ūkio bendrovė žemdirbėjai. Tikrai kiekvieno širdį turbūt suvirpina vat, šio kultūros centro kolektyvų pasirodymai. Gerų rezultatų pasiekė ir gimnazistai Krakių. Na, o ką jau bekalbėti apie šios bendruomenės sielą Daivą Dubinkienę, kuri tikrai savo energiją užkrečia ir jaunus, ir vyresnius, taip kad tikrai norisi palinkėti, kad šios karštos širdys išliktų ir ateity, ir kad ir ateity tas miestelis gražėtų ir būtų pavyzdžių visiems kitiems. Miesteliui noriu palinkėti, kad išliktų jame tokie patys iniciatyvus gyventojai, kurie surenkia puikias talkas, puikius renginius, taip pat išlikti tokiu pačiu gražiu, kad jame netrūktų naujovių. Kaip pavyzdžiui, šiandien gimtadienio proga atsidarė kirpykla ir gėlių parduotuvė, tai taip pat labai džiaugiamės. Tai tikrai noriu palinkėti miestelį, kad tiesiog žydėtų jis. Alvydo Kanapinsko gatvėje pluša darbininkai. Šiuo metu čia dirba UAB Kėdainių vandenys darbuotojai, kurie taiso inžinierinius tinklus. Netrukus čia plušės ir kelininkai. Jie keis kelio dangą, šaligatvius, taip pat bus įrengtas ir naujas apšvietimas. Darbai pradėti nuo Gedimino ir Alvydo Kanapinsko gatvių sankryžos. Šiemet planuojama sutvarkyti atkarpą iki Alvydo Kanapinsko ir Liaudės gatvių sankryžos. Kitąmet planuojama tęsti minėtos gatvės rekonstrukcijos darbus. Kol kas dirba ne kelininkai, bet įmonė tvarkanti inžinierinius tinklus, vandentiekį bei kanalizaciją. Inžinierinius tinklus tvarkyti buvo būtina, nes jų būklė buvo prasta. O tada darbus pradės įmonė laimėjusi konkursą. Bus tvarkoma gatvės atkarpa bei šaligatviai, įrengtas apšvietimas, atliekami kiti gerbūvio darbai. Atliekant gatvės tvarkymo darbus bus išspręsta didelė problema. Alvydo Kanapinsko ir Liaudės gatvių sankryžoje bus įrengtas vadinamasis žiedas. Sovietinio palikimo laikų problema turėtų būti išspręsta dar šiemet.
Ši sankryža labai paini, joje kasmet įvyksta po keletą eismo įvykių, nelaimių. Tikimasi, kad įrengus žiedinę sankryžą pagerės eismo saugumas, vairuotojams bus aiškiau, kaip važiuoti šią gatvę. Nepaslaptis, kad šią sankryžą labiausiai keikdavo ne vietiniai, o iš kitų miestų atvykę vairuotojai. Kol gatvėje bus tvarkomi inžineriniai tinklai, joje bus ribojamas eismas. Specialistai prašo laikytis kelio ženklinimo ir problemų neturėtų iškilti. Gyventojai bei vairuotojai bus informuoti pastačius papildomus kelio ženklus. Vandentiekio ir kanalizacijos tinklų sutvarkymas finansuojamas iš rajono savivaldybės lėšų, o gatvės atkarpos sutvarkymui skirtos europinės lėšos. Kėdainiečiai nuo ankstaus ryto švenčia valstybės Lietuvos karaliaus Mindaugo karūnavimo dieną. Liepos 6-ąją Jono Basanavičiaus gatvės 40-ojo namo gyventojai sumanė paminėti išradingai. Jų daugiabutės namas išsiskiria iš visų namų Kėdainiuose. Susivienyje kaimynai gyvendino visus vienijančią, tautiškumą puoselėjančią idėją. Idėja jau kilo praeitais metais mano mamai, kai atsitiktinai tvarkėme stalčius ir radome balionų užsilikusių nuo gimtadienio. Ir buvo būtent trys spalvos, tai raudona, žalia ir geltona. Ir mes tiesiog sugalvojom pripūsios ir prikabinti prie lango. Tai praeitais metais buvo mūsų vienintelis būtas taip pasipuošęs, o šiais metais jau prikalbinome ir namo pirmininkę, o pirmininkė jau pradėjo iniciatyvą, kad visi turi taip daryti. Nu ir stengiamės, kad kuo daugiau žmonių prikalbint ir kad visi pasipuoštų. Ir kaip kaimynai reagavo į tą idėją? Ar visi mielai sutiko, gal kam padėti reikėjo? Didžioji dalis sutiko taip, sutiko patys ir mielai norėjo pasikabinti, prisidėti, bet aišku buvo ir tokių, kurie čia aš nežaisiu, man čia neturiu laiko, bet tai tikrai didžioji dalis buvo geranoriški. O ar kitame tęsit šią idėją? Manau, kitame prikalbinsim visus kaimynus ir tie, kurie neturi laiko. Prie gražios idėjos prisidėjo ir daugiabučio namo nauja kūrėjai. Jie džiaugiasi tokiu savo kaimynų aktyvumu, gražiomis iniciatyvomis. Tai esate šio namo nauja kūrys. Ir kaip reagavot į tokią vat idėją? Mes vieną vakarą grįždami skaitom ant durų, parašyta 2018 metai, galvom gal čia kokia nors klaida, bet po to žiūrim, kad parašyta, jog reikia pasikabinti balionų, juos nueit pasimti. Tai šiandien labai maloniai sutikom svečius, kurie mums atnešė tuos balionus putėm. Manęs tuo metu, žinoma, nebuvo, buvo žmona su dukryte. Tai tuos balionus labai smagiai jos putė, kiek aš supratau, net plytelės namie dužo, kol dukrytė žaidė, kol buvo pripūsti balionai, bet labai smagiai dėjome, žiaugiamės, kad yra aktyvių žmonių, kurie nori prisidėti prie tokių ypatingų Lietuvos švenčių. Liepos 6-ąją visa Lietuva, Kėdainiai ir užsienyje gyvenantis lietuviai kasmet švenčia pirmojo suvienytos Lietuvos valstybės valdovo kunigaikščio Mindaugo vainikavimo karaliumi šventę valstybės dieną. Įvairūs renginiai, parodos ir koncertai vakar vyko visame Kėdainių rajone bei pačioje miesto širdyje, Kėdainių senamestyje. Šventinė visiems lietuviams ypatinga diena mieste prasidėjo Švento Juozapo bažnyčioje, šventųjų mišių auka už tautą, praeities ir dabarties valstybės vadovus. Vakarop veiksmas persikėlė į apylinkes. Pirmieji Mindauginę švęsti suskubo jos vainiečiai. Šie sukvietė visus į miestelio aikštę, kurioje vyko tautodailininkės Albinos Mackevičienės parodos iš šieno atidarymas, bei buvo pristatyta fotomenininkės Rasos Maskaliūnienės darbų paroda Mūsų jos vainiai šiandien, kurią bus galima apžiūrėti visą vasarą. Parodas pakeitė įspūdingas šventinis koncertas Josvainių kultūros centre, kuriame svečiavosi valstybinis dainų ir šokio ansamblis Lietuva. Pasirodymus ant scenos sausakimšoje Josvainių kultūros centro salėje atliko jungtinis profesionalių šokėjų, tautinių instrumentų orkestro ir choro grupių pasirodymas. Vakarą Josvainiuose vainikavo charizmatiškoji, išskirtinio balso savininkė Veronika Povilionienė.
Jos vainį jau daugelį metų minim Mindaugines ir vis tas minėjimas, žmonių ratas plečiasi. Pirmiausia, buvo tik himno gėdojimas šioje nesuremontuotoje dar aikštėje, dar nedrasiai laikėme mažas vėliavėlės rankose. Po to mūsų bendruomenės būrys augo, didėjo, pradėjome rengti tautinius rūbus, pradėjome šokti aikštėje, grojant kapelai, dainuoti daugiau liaudiškų dainų, koncerto apimtis didėja, žmonių gausa vėl didėja ir, kaip sakoma, Lietuva mūsų šalis, mūsų kraštas, mano tėviškė, yra Josvainiai, todėl mes kartu susiejome Liepos 6 ir Josvainių gimtadienį, kuris turėtų būti švenčiamas Rugpjūčio 4 pagal visas datas. Tačiau, kaip galima išraiškingiau ir gražiau paminėti savo miestelių gimtadienį, jeigu ne kartu su visa Lietuva. Valstybės diena vakar buvo minima ir gamtoje, net ant 100 šalies piliakalnių. Vienas jų – Surviliškio seniūnijoje esantis Bakainių piliakalnis. Ten valstybės dienos proga vyko folkloro, liaudiškos muzikos ir amatų šventė po vasaros dangum. Ant Bakainių piliakalnio sugužėjusiems kraštiečiams buvo siūloma liaudės amatų mugė – audimo, virvių vyjimo, žvakių liejimo bei kalvystės edukaciniai užsiėmimai. Koncertavo rajono mėgėjų meno kolektyvai. Nuo 9 valandą vakaro visus suvienijo tautiška giesmė, kurią tuo pačiu laiku gėda viso pasaulio lietuviai. Gėdojama ji buvo ir ant Bakainių piliakalnio, ir Josvainių miestelio aikštėje, ir Kėdainių senamiestyje, kuriame nusidriekė ir rekordinė trispalvė – vienybės vėliava, kuri yra įrašyta į Lietuvos rekordų knygą. Buvo išskleista 100 šios vėliavos metrų, kuriai visai pasiūti prireikė net 3 km ilgio medžiagos, sveriančius 250 kg.